Nu, kon jūs pervažiavę visą Kazachstaną be mašins draudėjimų. Sveiki gyvi. Tai esu Kazachstane, bet jau esu prie Uzbekistano pasieniaus. Žiūrėkit, sulaukiau savo eilės. Tu jau bandysiam važiuoti į Uzbekistaną. Čia šitą pasienį tvarka kažkokia nesąmoninga, čia iki to pasieniaus perkėjimus kažkoks reikėjo atvažiuoti. Bet panašu, kad pavyks, žinokit mane. Tai jo žodžiu, sak, į Uzbekistaną benziną įsivežti negalim. Sako, konfiskausiam. Sakau, tai leiskit, įsipėlį. Sakau, dabar įsipėlį, aš tam benzinai važiuoju. Ne, viskas, sak, čia jau negalės pasienį. Pasikveiti kažkokį kietą kolegą. Žiūrėjai. Sak, šneki rusišką. Ne, sakau, English. Stovėjai. Ai, uždėjai štampą, važiuok, sak. Tai gali būti, kad čia aišku, dar kartą tikrins kažkur tom mašinų, bet nežinau, ką bus. Štampą jau gavau vieną, bet dabar jau dar kartą tikrins mašiną, tai nežinau, kas bus. Atidaus aš tam benziną, skystų reikėt. Tai prasmišė, pažiūrėkit, priekiai Passats, unta ten šuoni Passats. Ten dar už kitos mašinos toliau. Irgi Passats. Passatų bevekiai. Два. Какой год? 19-1. Ау? 19-1. 9-1. Как 9-1? 1991 год, наверное. Так? 19-1, да. У меня тоже такой 91. Ну, самый. Žodžiu, čia kun tik buvo ateis dar vienas žmogus, sak, tau ragas bus su tau benzinu, kur tu turi bagažinę. Aš nežinojau, kad negali vežtis, jo papa. Aišku, negali dėl to, nes čia šitą Kazachstane tas benzins kainuoja 5 cent, Uzbekistane euras. Dėl to tikriausiai. Bet gali baudos jaučiu gauti, jeigu nelegals, čia yra siuntinys. Nu, kon su Kazachstanu, kaip ir viskas aišku, atėm benziną. Bet nerašė jokių protokolų, niek. Pamatė, kad turi ses, nežinau, jokių taisyklių. Tai tiesiog paėm, sak, padėk čia iš šonų mums. Padėk, sak. Tiesiog ištraukiau ir prisėjant nunešiau, padėjau. Geras, sak. Tai bent jau be baudų, bet visišką naują kanistrą buvo nusipirkis. 20 litrų soliaras dar. Benzino. Tai šitą gavau štampukų visokių. Ir lauku gal išleis. Ten toliau jau bus Uzbekistan pasienis. Ai, ta prasme, juk šunį buvo į mašinį leident. Žiūrėkit, kiek pripėdžioju, šau visko, išderb, ves, mon salion. Jo, papa, artėp gražu. Viskas, artėjam prie Uzbekistano. Šitą perupį tokį pravažiaujam. Aš nepagalvojau pasitikrinti taisyklių, ar Uzbekistane gali dronų turėti. Pasirodo, negali. Tai jaučiu, kad čia teks atsisveikinti ant to pasienio su dronu. Unta privažiavim ir ženklas, kad droną draudžiam. Jau čia tims droną. Nu, pas man čia kuprinė yra, aš jau dabar nebetur koroną be paslėpti. Žinot, kiek ir valandų? Posi 4 jau. 8 valandų išvažiavau šiandien. On Kazachstan pasieniaus praradau kuro bak, on Uzbekistan sienos praradau droną.
Kelk manim, parodyk kažką, atrodo tik tavim. Нет, не бензин. Страховка надо, братан? Нету бензин. Узбекистан страховки обязательно. Car insurance. Yes, I need insurance. Yo, bir yoqda yaqib beradi car Need insurance. insurance. Petrolga qo'ying. Can I pay by card? Car For insurance? No. Can I pay by card? Visa. Вот страховка. Yes, insurance, but can I pay by card? Офис, bro. Офисте обязательно страховка Узбекистан. Здравствуйте, Ака. Здравствуйте. Добро пожаловать. Что надо, Ака? Страховку запишем. Insurance. Сим-карты, страховка. Insurance. It's English. English. Машина страхов. Go. But can I pay by card or cash only? Cash. No, can I pay by card? Карт принял. Okay? Go. No. Visa card. Visa. Ну. Įvažiavau, žiūrėkit. Šunevelį. Passport or prava Yes. or машина документ. Okay. 1 second. Žodžiu, dėl to drono būčiau ten įsidėjęs, būčiau laisvą prasivežęs, bet kažką atrodo, aš seniau ieškojau tos informacijos, liktai buvau radęs, kad Uzbekistane gali droną turėti. Tik privažiavau prie pasieniaus, pilna ženklų, dron, negali, uždrausta dronas. O daiktus absoliučiai visišką visko tikrint. Tai prasme, įsivaizduoju, kad jeigu mašina mona vien tikrina apie pusvalandos panašiai. Tai jo, o dronų taip gavos, kad padovanojau pasieniečiams tiesiog. Ane, tipo turėtų sunaikinti ton droną. Ne, taip šitą pasiėmė. Aš sako, pasiėm, sako, ton droną. Negali, sako, Uzbekistane. Nu, imk, sakau, it's for you. Pasiėmė, užparonks į pažas, kažkur nunešiauts ir paskiau grįžu už 15 minučių. Bliam, gerą daiktą padovanojau, iš tikrųjų žmogau. Aš prašiau, kad man leistų bent pultėlį pasiimti, nes tas pultėlis jaučiu brangesnis už tom patį droną. Bet ne, čia sako, juk dronų dalis kontų galvoju. Ir baterijų neleido, žodžiu. Norėjau kažkom pasiimti, kad kuo mažesnį ton nuostolį patirti. Nepavyko. Tai labai daugas klausinėjai, kokį ten droną turėjau. DJI Mini 4 Pro. Su taunau į pulteliu, su pakrovėju ir 3 batareikom. Nežinau, aš ką pirkau, mokėjau apie štuką eurų, dabar jaučiu štuks nebekainau jau. Aš realiai pirkau praeitas metas, kaip skridau aplink 7 pasaulis stebuklas. Tai metus laik paturėjau droną. Sau. Ir dar aš juk buvau sudaužęs, buvau nuvežęs į Pro Maxą, mane pakeitė naują droną. Nesisek man tas dronas, jo papa. Žioplys esu pats. Ai, ir dėl švyturėliaus to dar prisiknės, sako, užsidėsiu ant stogą, konfiskaus mašiną, sako, nenaudok to švyturėliaus, jokių būdų. Kap tos taisyklės, mane erzint, kodėl to ar būti su taisyklėm viskas.
Pagaliau, sveiki atvykę į Taškentą. Hey, Oh, excuse me, bro. Look at pictures, sent mobile, bro. look at this one. Oh no. Your name? Paulius, Paulus. Yeah, good. what's your name? Yeah, Abdul Aziz. Abdulaziz. Yeah. It's so difficult name. Yeah. This one photo, good photo. No, but you're selling photos, yes? Yeah. Sent mobile. Oh wow. I'm look very poor. How much? Photo 20,000 son, brother. 20,000. Yeah. You from? Litva. Litva. Lithuania. Русский знаешь, брат? Не, чуть-чуть. Давайте. Давай, брат, go. This is one photo, good photo. Hey, good photo. Here? Yeah, good. Look at me. Oh my God, look at me. Hello. Making for YouTube. Oh no, bro. No YouTube. YouTube, Instagram, no, bro. All photos sent, yeah? Okay, you can send all. Calculator, bro, calculator. All photos, 20,000, my bro. Yeah, all photo. 200,000. No, you said... Okay, I need only one photo then. You said 20,000. How much all photo? I don't have a lot of money, you know. This is all my money. Какой деньги есть, брат? Да. Hey, 5 photos bonus. 5 photos free. but for you it doesn't matter if I take 1 or 10 photos. How you much? just upload. How much? Writing, bro. How much? All photos. Look at, bro. Oh All my pho- God, all look photos. at me. I give you 20,000. 20,000? Yeah, you said before 20,000. Bro. Before you told me One 20,000. photo, 20,000. Okay, photo. I take 2 photos then. Okay, 2 best photos. Yeah. 1 minute. Good, bro. 2 best photos for me, Whoa, please. 1 minute, bro. All photo, 100, yeah? All photo. All photo sent, 100. How much is 100 in dollars? I mean, $100 there? yeah, how much in dollars? Сейчас. It's a lot, it's $10, $8. $8. Yeah. So. Okay, Yeah. I'll give you. Yeah, my bro. Давайте пока. Nice to meet you. Очень классно, брат. Nice to meet you. Kon sveiki atvykę į Taškentą, tik atvarėjau iškart buvo apskemins. Pradėjau mūnį fotkint, bet galvoju, nu gerą, pafotkink. Tai žodžiu, pafotkint, žiauriai lielus nuotrauks. Tiesiog, jau kažkom skrolinau telefonį mūnį nufotkint. Tai paskiau turėjau nusipirkti tas nuotrauks. Aišku, neturėjau būtiną pirkti aš tų nuotraukų, bet... galvoju, prikol, nupirksiu aš tas nuotrauks. Pasirodo, Taškent gyvena 3 milijonų žmonių, daugiau negu viso Lietuvo. Tai atrodo be galo didelis ir galingas miestas. Dabar šitą tiesiog sustojau, prie tokios gatvėlis. Judesienis, ale. Kažkokių bulkučių šitą pardavinėje, dar kažkom. Ir tinas visai netoliai bus mano viešbutis. Kadangi esu tokiam dideliam miestui, tikrai reikia pasilikti viešbutį šią naktį. Hello. This is Can I- potato, beef meat, chicken, With beef? Al, minutочка. Az kilim. Okay, I take one. One potato. How halacan? 5,000, yes? Ha? Thank you. Thank you. Bye bye. Bye. Koks karštas. Žinokit, galvoju, kad sumies pasiėmiau, žinokit, biškį vėl apskemėm. Arba girdėjau, kad kažkas buvo with meat, beef, o čia, žinokit, su bulvėm. Kažkaip bandelį su bulvėm tiesiog. Bent jau šviežia. Ne, tas su bulvėm nepraeis, varau, davė jim pasiimti. Yeah. I take one more. Just with chicken? Chicken. Okay, take one. Yaxshi misli bo'ldi. Buvo antras bandėms su vištiena. Mūnė apgaudinė, bet kaip.
Žiūrėk, su vištienu. Dešrėlį paprastai tiesiog dėt. Net jau, kad čia vištienu su dešrėlį. Čia tikra ne chickens, tai tikra ne vištienu. Paprastai kažkokį kiaulienos dešrėlį. Apgautas 3 kartą. O šiandien apsistosiam tokiam veinam, galiu pasakyti, legendiniam Uzbekistano viešbutį. Unta, Hotel Uzbekistan. Tai on šitą viešbutį Uzbekistan pasirinkau nebereikal. Pastatyti jau sens ir 74 metas. Ir tas viešbutis ilgą laiką buvo pats prabangiausias visam Uzbekistane. Pažiūrėkit, 17 aukštų gigantas. Iš tikrųjų, mane biškį panašus į Druskininkų sanatoriją, kur buvau. Šiaip iš tiesų užsibukino visai neblogą kambarį. Varom pažiūrėsim, ką atrodo. Iš tikrųjų įdomi. Ar vidau dvelksta tokį senovišką dvasią. 74, ar čia bus mums renovacija jau nebloga. Hello. You book online? From the Yes, booking? on booking.com. Booking online. Okay. Which floor? 14th? 14th floor. Oh. Yes. Okay, thank you. Ok, koridorė, tai žinokit, tikra 74 metų. Pažiūrėkit į tus turėklus. Medinė seni turėkla visiška. Apačio receptions tikrai atnaujins. Grindis. 100% tos senas tebėra. 14-20 man kambarys. 14-20. Tikiuosi bus į miestą pos, 18, jo, bus į miestą pos, nice. 14-20, man 4-20 realiai, ko ne? O tai kur lova? Ai, ten dar vienas kambarys. Kaip maža šviesos. Čia rūkoma. Aš užaudu, iš tikrųjų, pažiūrėkit, pelenėlį. Uzbekistan vis dar yra rūkom kambarius. Jo, papa. Ką tikėjos vaizdą pro langą, bet ir visišką nušikti lungą balandžių. O kur mano mėgamasis? Dar toks savėjins kambarys. Jo, papa. Drabužiai. Eina sau. Čia vonį dar. Kokį seną. Okei. O tai kas čia dar? Čia dar vieną vonį jaučia. Dar vienas tūlik svečių. Wow. Šia būtų viskas kaip ir visai niek, bet kiek maža šviesos. Tokiam kambarį šitą vieną lemputį, o antrą viskas nebėra. Čia viena lempa visam kambarį, jūs juokaujat tokį. Lichtarnai. Stal su kilimu. Tai jo, tai šitą mano viešbutans vieną nakčią 50 eurų. Pasėmiau 2 naktim. Visgi esam sostinė. Šiandien vis tiek aš jau niek čia nebespėsiu apvalkiot. Po 6:20. O rytoj pat rytą drošiam per visą miestą, žiūrėsim, kas ten gera, ragausim, kokius dalykus. Kad gali apsivemti. Kas gera bari? Spėkit, kas gera bari? Nieka! Tušts baras. Kondicionieriaus pultėlis. Į maišioką įvilkt, ką nenusidėvėtų. Jūs juokaujat, turbūt. Tai kon, Uzbekistans. Koks pirms įspūdis? Įspūdis, kad jaučiu čia Taškentį, anei sulauk visai daug turistų. Nes tas jau buvo fotografas atėjus anglišką šnek. Paskiau tiem pirkau bulkutis irgi anglišką šnek. Tai manau, rytoj, kai aplėksim į miestą, turėtų būti visai paprasta komunikuoti su visas. Tai šiandien aš manau pasilsiesiu, o rytoj dėsim džiazą.
Kas šiandien? Kas čia? Paulius? Paulius. Это Баудала. Это патрульный шманкули Бауда за Бауда. 144 milijoną. 4 миллиона. Павлюс, мукеты Бауда reikia. Как не делают? Atvaryk, kolegas į Taškent. Так вот, galvojam, apgausim Paulę, ne? Pridėsim miestį tokių, ką paieškom šitą, jeigu radot ant žmogus, skambinkit. Ką patogiai, kai atsiprašau. A, jo, tarp kitko, kas buvo, aš vėskai Marion viešbutį sėd, mane skambina į viešbučiaus telefon. Ir car problem. Iš reception tiesiog žmogus. Kol kas atsitiek. Ne, nusileid, sakė, apač. Nusileid ir car problem. Išėjom link mašins. Spider-Man šok, tiesiog atsistojęs. Aš nervuosies biš dėl mašins ir biš pavarys ant Spider-Man apie jau tiesiog vis. Pinigų nedai, Spider-Man'o praeis, Spider-Man pišpinį. Ant savo paskelnėjant prie mašinų žiūr baud, 104 milijoną, galvoju aš Uzbekistanes nemokės tas baudas, tik vis tiek. Paskelėjant atgal, atvaryk, kažkam, Paulius, ir su to nuotrauk. Taurasime, aš tos nuotrauks tai iš tikrųjų išsigundau. Tai buvo pamačiau, nugrina nusikaltėlis, galvoju, kažką tikrą prisidirbau. Bet, ką pasakė savo balsu Paulius, tai kažkas iš karto čia iššau. Matau, žiūri iš toli, galvoju, nu gera, ne, gera, kodėl ne lietuviškai aš šneku? Gal ateini pasonu. Aš tai bandžiau, Aš lietuviškai. Он сказал, кон, tu čia. O tada, Paulius. Aš vien, žinai, mokytos pats tiesiog vardas. Это Paulius. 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 Tai va, tai mūsų užduotis buvo kelionės atvežti anam vieną siuntinį. Pas mūsų video matysit, kad ilgą keliavom, tas siuntinys. Pavargis, žiaurė pavargis. Bet čia reikėtų pažiūrėti. Palauk, Pauliusas. Paulius, jėsti. Kysa pusė. Kus čia yra Pauliusas? Ai, buvo, Pauliusas. Cepelinas. Elina. Iš Lietuvos. Iš Lietuvos. Kas jį dabar? Tai čia 6 dainų jau. Ketvirtadieniams pagaminom. Pakėlė. Ketvirtadienį pagaminom, dabar yra pirmadienis. Tai čia yra ne vakarykštė cepelina, yra už Bet vakarykštė. čia, kas yra? Jeigu tu pakėpins. O jų rankiniam bagaž. Ne, rankos. tiesiog. Vis ar taip nešimės, nes nikar netilpa. Dėl to įdovant supakavom. Buvo gražiai įdovant. Gal ir šiaip čia turėtų. Eina, savo. Akeron, specialios gamybos Akeron, sakė, žmonės jaukas, kad tu su paprastas mėgsinės va. Ai, pala, nuolaids, kod, Samošk 15. Buvo, prašau. Ai, tarp kitko, aš turėjau anksčiau jau čia atvažiuoti į ton Uzbekistan, bet užkimarinau 2 dienas Orbits viešbutį, norėjau pailsėti biškėlį. To neiškėlėsi. Ko, našars, nubraukėm, bald susirinkom. Jau galvoju, vienas pastėp liūdėsiu, bet pasirodo neteka liūdėti. Jei da anksčiau būtum atvaris, ką būtumėm pristumėm ryto? Mes čia būtumėm išdarinėję. Realiai čia permon. Aš supjojau grybą savo kelionę. Nežinodams. Dabar mūsų, kas dabar lauk mūsų? Mūsų lauk taksiuoras. Taksiuoras, važiuosiu jo rostreliu. Norim atsipačioj. Tai gera, ačiū. Davai. Ai, siju. Dėkui. Geros kelionės. Ačiū, neužmiršau. Čia mes sekmadienį video kelsiam, tai pažiūrėkit, kaip mums sekės čia pas to Paulios važiuoja. Irgi O negalvoju. baudėlį susimokėk, būk geras žmogus. Gera, kad teisė pravestų mumi per PayPal, mes per paduosim. Barkas, važiuojam taksiu. Gerai. Davai, siju. Date! Važiuoju, greičiau. Pasakyk, ką greičiau važiuoju. Padau gazą. Žodžiu, jeigu kažkas nesupratot, tai čia pas mani buvo atvarien kiti 2 youtuberė, katrai to ir savo YouTube'is kanalą pavadinimu Nešvankiai. Aniai dar visoks išdaigas, prenkus, apgaudinė žmonės ir Aniai atskrėda į Taškentą paprenkinti munį. Aniai jau buvo atskridęs berots prieš 4 dienas, o aš kaptyčia užtrukau Kazachstane. Tai aš šiandien atvažiavau į Taškentą, o Aniai rytoj ryti jau išskrenda į Lietuvą.
Tai dėl to mums čia pavyko tik tą labai trumpą susitiekti, bet visą anų kelionės idėją galėsit pažiūrėti tikriausiai sekmadienį pas anų kanalį Nešvankiai. O aš varau mėgoti, labą naktis. Tai kon, lekam pažiūrėti, ką atrodo tas Taškents. Žiūrėkit, vandens maniai padėjai. Ačiū, nes iš tikrųjų kaip tik jau baiginėjos. Šitas išėjams iš viešbučiaus, tai kaip kokiam Las Vegas atrodo. Niekom nesisker. Atėjau prie mašins, žiūrėkit, vėl to ir baudų. Vėl gavau baudų. Lietuviškų šį kartą iš Uniparką. Pranešimas. Какой год? 19.1. 19. Good car. Откуда? Латвия? Из Литва. Литва. Хорошо. Можно фото? Да. Qaysi mashinada Afg'oniston anaqasi kelib turadi. Allo. Sveiks iš Lietuvos. Ya yo'llaga. Benzinliroga. Iskalani alayla. Land Cruiser, Prado. O. Porsche. Salam alaikum. Evet. Как вас зовут? Paulius. Паулюс? Paulius. Iš Lietuvos. Немец, что ли? Я Леген. Супер. Legend. Легенда. Volkswagen legenda. Das ist Auto. Das Auto. Das Auto. Tai kol dabar darysim, varysiu iki Taškento turgaus ir kažkur čia didelis turgus ir iki ten bandysim nuvažiuoti su metro. Čia Taškent tipo ir labai gražus metro stotis. Internet ir ne vien straipsnis, koks ten unikalis tos metro stotis, tai būtų gerai išbandyti metro ir tau pač nuvažiuosim iki turgaus. Šiandien Taškent 12 laipsnių šilumos. O čia tai pavasaris. Hello. Bilietą nusipirkti žiauriai paprasta, tiesiog gali kortelį priliesti. Tas yra smagu. Kaip sakiau, kad metro stotis kažkoks gražis, nu būtent tas stotis tai paprasta. Niek ypatingai. Kiek žmonių. Tavo mane čia viens persėdėms ir reik persėsti tiesiog į kietą liniją. Čia biškėlį gražiau, pažiūrėkit. Čia jau tikras sakau, kad graži metro stotis. Žmonių perpildyta nesveika. Reikia išsiaiškinti, kur šitą važiuoti.
pažiūrėkit, iš tikrųjų. Tos metros, tos kaip kino teatri tokiam. Gerai, dar vienas persėdėm. Eina, savo, ką čia reiks sutelkti. Atvariau į Čiorsu. Išlipau stotelę Čiorsu, varom ieškoti tuo turgaus. Pažiūrėkit, medinė sala. Gerai atrodo. Man vis dar stebint, kiek čia daug yra tos policijos. Šiaurės auga visko. Šiaip gera proga jauč būtų išsiimti pinigų, kadangi varom į turgų. Pasiėmiau 500 tūkstančių, apie 40 eurų. 500 tūkstančių, pos milijonų. Oh my god, čia toks didžiaus turgus. Jo, paparė. Ok, bet šitas turgus tai laukinis turgus, o turbūt vienas toks po uždarų stogų. Ai, vo, ten. No, thank you, I'm okay. Hello. What are you selling? That's okay? What is this? That's okay? What is this? Samarkand spice. Spice? Tashkent through between tea. Smell okay? Smells good. Oh, it tastes okay. Buy it spice. Vegeta, it's like Vegeta. No, Vegeta, no, Uzbekistan spice. Žinot, kom pastebėjau, čia pasanų tas turgus iš tikrųjų ir žiauriai tvarkingas. Nu, aišku, su Indija gal nereikėtų lyginti, bet tiesiog su kitų šalių turgas. Visur vis tiek būna labai daug šiukšlių ar dar kažko. Tai rasim čia ir belekiai, čia ir švariau negu miesto centre. Vau, nei vieno šiukšlis, pažiūrėkit, kokį tvarką visur. Kaip prekybos centre. Neįtikėtam. Čia šitą tas, kur parent su vežimu, gali tokį taksi išsinuomoti. Jeigu pasiėm kažkokį bolvių maišą ar dar kažko, pukšt, pasiėm tokį šitą kurjerį su vežimu, tave nuveža iki mašinas ar kažkur. O, čia šitą košę iškojau. Labai norėjau čia šitą į ton vėdų nuvaryti. Nors aš dabar taip nujaut, kad ten gali būti tiesiog mėsos produktą. Bet gal ir ne, pažiūrėsim. Jo, iškart šitą matau, mėsą pardavinė. Vau, pažiūrėkit, ką atrodo. Belekas. Va čia ir tokį grožiaus tiesiog turgus. Aišku, tai žmonės, kad reičiau dirba, jau net nebepasteb. Bet tas toks belekas gerai atrodo. Jo, kaip ir galvojau, mėsos produktą ir pieno produktą. Šokau į antrą aukštą, antram aukštą reikia, tai reišuts visoks pardavinė. Pistachio. Pistachio, taste. Can I try? Pistachio taste is good. Where is it from? From Iran. From Iran? Iran pistachio. Iran pistachio. Where from? Litva. Litva. Litva, Latvia. Estonia. Baltic states. Oh, good. Откуда? Литва. Литва, привет. Привет. Снимайте. Литва, да? Литва. Латвия, Литва, good. Макадама. Макадама? Sweet. Like Raffaello. Very good, very good. Un so pirmkārt var galvot,
Pirmą kartą paragautojų kriešų, bet kiek saltų iš tikrųjų žiaurės skanu. Это литвийский, да, брат? You can try. Looks good, like gangster. Okay, give. No. I have only one. Брат, okay, Do you give. like? iPhone ring. Oh, mafia. Блин, мафия. Okay, give. It's very sunny outside. I need these glasses. It looks good, yes? Įvyks fotosesija Simono kinukas. Uzbekistan good. Nice country. My first day in Tashkent now. first day. Yeah, first day. How much good? It's $100. Oh, very. No, it's not for sale, but I pay 100. $100. Give, okay, брат, give. $100. For all nuts. This $1,000, brother. This $10,100. Ты где он? Абяко? Hey! Брат, давай спеть. O, kaip čia šitą iš viršaus, žiūrėk, atrodo. Nu, net nepasakyčiau, kad turgus, net nežinau, kuom primena iš tikrųjų. Visi tus mano akinius nori iškeisti į kilogramą pistacijai. Sakau, $100 tas tai mano akinė kainom. Kažkodėl, aš čia pastebėjau, šiandien einu lauki ir nei vien žmogaus nėra su akinės. Tai galėtų bent pačius pigiausius akinius nusipirkti. Čia dabar praėjau, 5 žmonės sutikau ir visi 5 mano akinius matavas. Jo, į torgų vis laik ir fainai pažiūrėti, bet vis laik dėdėl bėda, kad čia būti norėjai kažkom pirkti, kitiem nepavaikščias. Leisimės į ją pačią jaučiau. Gerą atrodo, bet kaip. Oh, maybe I try this one. Dinya. Uzbeki dinya. For dinner? Really? I take this. I'll take. How much? How much? 250. 20. 200,000? 20,000. 20,000 for one, yes. Saffron, no? No. Uzbek saffron very good. Uzbek saffron. I know. But Uzbeki. Samarkand. 10 gram. Okay, discount. no, I don't need, no. Small. Very good. Smells Chai good. was tea. Everyone's selling saffron here. Uzbeki. Okay, discount. 10 gram, okay? No. No, I'm okay, thank you, okay? Take it. Kažkur čia pardavinė plovą. Uzbekistanietišką plovą tiekro. Jaučiu, kad čia. Wow. Okay, I take one plate. Plov, yes, one plate. Ты русский? Не, Litva. Nice. Much? Салат, yogurt, bread. Oh, yes, I take. And salad. How much? 5. Oh, and salad. I take little. Šitą atvažiavau į restoraną. Restorano lubos irgi tokius pačius kaptinas parbuvau. Turgau, mėsos turgau. Tai pažiūrėk, kad pasiėmiau plovą. Beleko iki didžios lėkštės, aš net nesuvalgys posi bulkas. Tai čia yra 4 eurus nupjau. Ragaujam uzbekistanietišką plovą. Mėsytis irgi papjausti apskanę su šefu peiliu. Gėris, žiaurus gėris. Iš tikrųjų net nelabai suprantu, ko jie čia įdeda.
Kas šitas toks ir? Bet toks saldžiarūgštis. Ir tada nesigauna tas plaustuksas sausas. Šiek daržovių. Ir dar raugintų daržovių. Čia kopūsta, man atrodo. Kokie aštrus. Belė kokia aštram kopūsna. Suvalgiau jau realiai viskam. Galvojau, kad visko nepavyks įveikti, bet tukšt viskam sudraskniau. Žiauriai gražiai vėjat man patinčia. Kap mečetė kokio beveik, o čia tiesiog plovo centras. Savo puikiai visišką pavalgiau. Kap jau reikėjo man to plovo. Naudot koks 9,6 iš 10 jaučiu. Tikrai žiauriai geras buvo. Biški tos raugintas daržovis per aštris. O, žiūrėkit, kokį pardavinėja kavos. Кофе? Да? Есть кофе. Как tik prisėdau, žiūrėjau, kavą pardavinė. Pasisyk mane. Pasėmiau ryškę per saldžios kavos. Mačiau, kad cukrų dėjai, bet jau nebesustabdžiau. Pilną šaukštą cukraus dar įvarė. Kavos kaina 40 centų. Vau, ta prasme, tiesiog kažkur aplinkau turgų vaikščiojau. Tuok šitą. Vertų, čia realiai ir vertų. Tokį maistą veit. Na savo, aš jau plovą prikirts, bet kiek. Čia tokių skanių maisto neįtor. Pažiūrėkit, kiek čia dūmų eina savo, kaip Indijo kokio. Čia grina veina moters ir kažkok, bet kiek populiari matos. Jaučiu skaniai ir dar valgyt. Aš čia per marmalas. Šiaip turgus tikra geras, toks visai išskirtinis. Sakau, labai švarus, gražus, nieks nesmerd, visi žmonės draugiški, aišku, apvės laik, anu toks darbas ir bandyti kažko nesiūlyti. Tai šitą, aš su prieskonės ir su melionų pynė kažkokį išėjau, kaip iš kaziukų mogis. Ai, palaukit, aš jums dar nerodžiau, ką atrodo Taškentą pinigą. Žiaurės tombis kupiūras. Nu, tai prasme, po 10, po 20 tūkstančių šitą. Žodžiu, 100 tūkstančių, 8 eurų. Milijonierium tapti čia to valstybėje nėra sunku. 8 eurų išsiimk, bus milijonierius. Tai kon čia Taškentį dar mačiau ir netgi per viešbučiaus langą mačiau, kad ir atrakcioną. Ir tas didelis apžvalgos rats, katro sukteis aš nenoriu, bet buvo kažkiek dar atrakcioną, tokie on greičiau. Manau, reikia nuvažiuoti iki ten. Stova, aišku, čia miest keletas tokių šitą architektūrinių paminklų, nu bet kažką, nežinau, nėra kada nei muni labą traukti. Tiesiog buvo praeidams pasižiūriu, okei, visai nebloga ir varau toliau.
Žiūrėkit, atlikiau tikriausiai į Veiną gražiausių tipo metro stočių. Kosmonautų metro stotis. Žodžiu, kosmosų tematika. Nu, šiaip man prieš tai gal buvo tas geresnis, bet ta tipo top 3 yra įvardint gražiausių stočių. Wow, jūs pažiūrėkit. Čia tokį geromą bus parks. Žinot, kaip mums vadinas? Magic City. Magijos miestas. Eina sau, čia kaip Disneyland. Eina sau, ta prasme, aš esu Uzbekistane. Įsivaizduojat? Neįtikėtina, čia rimta. Wow, Magic City. Wow, va čia Las Vegasas. Va čia ir Las Vegasas. Ta prasme, kaip visiškai netikras miestas atrodo. Atrodo, kaip dekoracijas tiesiog, bet šitą tikras parduotuvės. What? Nu ko jau ko, bet Uzbekistane, ta prasme, tokių gatvių tai tikrai nesitikėjau. Na kokia nesąmonė, kažkaip negal net patikėti. Bet jūs pažiūrėkit, ten toliau pilis, kaip iš Disneylando, visiškai. Kaip, ką jums toks Taškentas? Eik tu savo. Kokį nesąmonė, kas čia atsitiek? Kodėl čia taip viskas atrodo? Čia iš tikrųjų turėtų būti dar kažkokių pramogų, kaip suprantu, bet čia nelabai. Litva! Litva! Litva naginda! Let's go! I'm ready! Ready? It's easier. Per daug lengva. Čia taip reikia. I won? Really? Aš tik paskiau išmokau taisykles. Pažiūrėkit, laimėjau. Zuiki. Maybe basketball. Okay, I'll try basketball. I think I'm a better on basketball. O dabar Unkašiaus tai tiksliai, kas sušaudys visko. Almost. Ai. Dar viens. Oi! One more bonus. Look. One more bonus. Ai. Very difficult. Very small hole. It must be bigger. Okay, now you try. One more. One more. Make it till you make it. One more, please. Please, shoot it. You have to do it. Please do it. This one easier. Žiaurė mažį lunką. Oh, bravo! This one is for you. Galvau vis sumėtis, ta prasme, šojo gal ten 10 kamolių, ne vien nepataikiau. Mažo, žiaurė mažas longs. One ball, 3 out. Big capybara. 2 ball, 3 out. This is red. 3 ball, 3 out. Okay. I can make it in... I make 1 ball, 3 out.
It's easy for me. I'm football player. 2 more chances. Last one, yes? Oh! I made 2 balls? 3 balls. 2 balls. 1 ball, 3 out. Yes, I made 2 balls. 3 out. Yeah, it was 2 balls, 3 out. 2 ball, 3 out. You 3 ball, 3 out. No, I made 2 balls, 3 out. First ball was 2 out, and second ball 1 more out. No? Really? Okay, thank you. I won something. Oh, I have 2 toys already. Один чурсанgiz маленький, 3 чурсанgiz средний, 3 чурсанgiz большой. Большой? Which one большой? I have to make 3, yes? Made it 1. 2. I made 2. And 2. The big one. Thank you. Jis dar ko rašto įdės. Nu smagu. Ačiū. Bye. Ta prasme, kokia čia nesąmonė padariau, aš tiesiog dabar 3 žaislus laimėjau, koršą nusidėjau jo papa. Tontai vieną didelį, bet kiek 2 užmečiau, užėjus, tipo ten žiaurė sunkia buvau. 3 žaislus pasiėmiau. Ko man daryti tas žaislas? Savo aš tų žaislų prisipirkau čia. Ta prasme, aš tikrai čia nusipirkau tų žaislus, tiesiogin tą žodžių prasme. Nusipirkau ateis žaislų pliušinių kažkokių. Šiaip nedaug, tai išleidau apie 8 eurus, man atrodo. 8 eurus, bet ką pasismaginau. Ko aš galiu pasakyti? Pradėjai lyti. Ko aš darysiu tas 3 žaislas? Savo ton didelį gal pasilėktus duoti atgal. Ar reik vežteis? Nu gal reik vežteis, bus pas atoklį, galės sėdėti. Wow. Nu žodžiu, šiaip prikols tikra. Jeigu būčiau vaiks, tai būtų dar smagiau, nes tipo, jeigu dabar man teik smagia, tai jeigu būčiau dar 30 metų jaunesnis, vapšė, čia bėgiočiau be trusiukų. Gerą žodžią atsisveikinam su tau Disneylandu. Galvojau, kad čia bus atrakcijon, bet pasirodė, čia jokių atrakcijon visiškai nėra. Tiesiog gali pasivaikščioti ir ten sužaistus keli žaidimus. Visą parką esmė, nu bent jau nemokama. O dabar reikės lėkti link viešbutano. Nu ko, aš jau grįžau kambarį, grįžau su taksu, taksi kaina euras, kažkiek, žodžiu, labai pigiečiai važinėtais. Nu ko, spėjau šiandien kažkiek apžiūrėti ton Taškentą. Bet rytoj tikriausiai važiausiam jau į Taškentą apylinkės, po biškį judėsiam į Uzbekistaną apačią. Turiu dar ten keletą objektukų pasižymėjęs ir važiausiam po biškį. Tai netempam gumos, atsisveikinu, aš varau miegoti, o jeigu jūs pažiūrėti iki pačiai gal, paspauskit like, paspauskit subscribe, parašykit komentarą, pasidalinkit su draugu, jeigu tokį turėt. O mes susitiksim už keletas dienų kažkur toliau. Iki.